Labas rytas, nuostabus sekmadienio rytas. Šalna buvo, žolės visos baltos. Dabar saulutė kyla, šviečia 9 valandas. Išsirašiau trumpai žvejybai. Trumpa, tai 3 valandas man. 3,5 gal gausis. A kągi daugiau žvejosi dabar. Tai lydekas. Bet ežeras naujas, tai gal kažkas įdomiau užkips. Gavau keletą naujienų iš Aviža Fishing nuo Laurino. Blemba padovanojo, tai galingo iš čia man. Va tokių 20 cm. Čia berot 15. Keletas spalvotas prasibandymas, taip sakant. Būtų visai variantas, galvoju, ofsetinį kablį kokį uždėti ir didesnį ir pamėginti žolėse. Čia Manto idėja, ačiū Mantui, su ofsetiniais pagaudyti. Tuoj kažką sugalvosiu. Nu va, kažkas panašaus. Ofsetinis kablys paslėptas. Lydeka kas, kablys išlis ir pasikirs. Teoriškai. Visai besvorė. Tai labai lėtai skęsta. Labai. Čia reiktų kur seklų. Tokiu būdu bandyti. Tarp žolių kokiu, taip, kad nesikabintų žolės. Nes ofsetinis kablys. Štai ir nesikabins, Čia gal ne pati geriausia vieta, reiks paplaukti. Paplaukti, kur daugiau žolių. Lėtai skęsta, bet lėtai traukiant dirba irgi. Čia tai nepažvėjosi, aišku, tokiuosi. Per daug čia tų žolių. Bet kažkur tai palei žolių pakraštį, kur mažiau žolių. Čia galiu patraukti laisvai. Čia taip lėtai reikia įtraukti. Dirba gražiai. Uodegėlė juda. Easy Shiner kopija. Čia. Nei bangelės. Pasaka tiesiog. Čia man kantrybės išbandymas. Taip lėtai traukti. Nepripratę. Va čia tokia nebloga. Tarp žolių. Nėra taip, kad aklinai vandenį užtveria. Tokius
langelius tarp žolių. Leidi, kad leistųsi žemyn, tada iš lėto trauki. Giliai nenusileidžia, bet čia ir gilio nėra daug. Čia lydeką gali pamatyti ir atakuoti labai nesunkiai. Aišku, norėtųsi, kad dar mažiau čia tų žolių būtų. Nu, bet yra kaip yra jau. Aišku, toks, kai ofsetinis kablys paslėptas, nu tai irgi pakirtimų sunkiau būna. Dažnai nepasikerta. Aš taip įsivaizduoju, nes aš daug labai negaudęs tokiu būdu. Bet tokių tuščių kibimų turėtų būti pagal mane. Mažai vietų dar kur įkrist masalų. Reikia pamėtyti, kur žolių nėra tiek daug. Kažkaip galvojau, kad bus mažiau žolių. Tai nelabai čia išeis gerai pažvejot čia tarp tų žolių. Teks pamėtyti, va taip į atviresnės vietas. Arba dar planas B. Dar turiu pavilkiavimui viską, ko reikia, ir kamerą netgi. Tai gal net reiks pavilkiau dar valandėlę kokią. Gal kokią lydeką pasimatys atsivejantį masalą. Kai žinau savo žvejybos laiką ten, tai man kažkoks stresas. Negaliu ramiai susikaupti. Žinau, kad turi grįžti 12 valandą. Vis laikrodį žiūri. Nepramiegot. Nes čia to žvejybai tai laikas lekia labai greitai. O čia kur atviresnės vietos, matyt bangų daugiau buvo ir šitų lūgnių tik tai koteliai lykia daugumoj. Aišku, yra ir lapų paviršių, bet mažiau gerokai. Matyt, bangos nudaužė greičiau. Va, išsitraukiau savo seną ginklą. Kamerą. Ir guminuką tokį. Užmesiu. Darau planą B, velkiavimą, nes kažkaip mėtymas nepavyko visai.
Tai užmėsiu, pavilkiausiu gal kažkas. Ar užkips, ar bent jau matysis, kokia žuvis priplaukus bus. Vis kažkas smagiau. Vanduo nėra labai čia skaidrus, bet nedidelį tarpą padariau aš tarp kameros ir masalo, tai manau turėtų neblogai būti. Velku. Pirmą, antrą bėgį tik naudoju, nes kamera labai kelia į paviršių masalą. Tai kuo lėčiau stengiasi plaukti. Šiaip vanduo čia labai drumzlinas dar. Kuo šalčiau būna ten į žiemą, kuo daugiau, tai visur nuskaidrėja visuose ežeruose. Tai dabar dar gali būti labai jau prastas matomumas. Lapkritį, gruodį jau turėtų neblogai būti. Pamatysiu, kaip ten atrodė. Pavadėlį neilgą, 30 gal centimetrų tik tai pasidariau kokių, kad masalas matytųsi netoli visai. O žvejot man liko valandą ir tai nepilna. Tai negera daras. Velkiauju. Kibimų nėra. Ką ten vaizdelis parodys, nežinau. Bet kad jau viskas, laiko nebėra, tai tenka plaukt krantan. Gaila, taip dar norėtųsi pamėtyt, paspiningaut, gal ir kokį lydeką užkipti. Nu, bet yra kaip yra. Gal dabar galvoju, reiks gal kokį gilesnį ežerą pabandyti, kur skaidrus, irgi va taip pavelkiaut. Gal matytųsi kokių lydekų atsivijimų ar atakų nusifilmuotų. Nu, vis kažkas įdomiau biškį pamatyti vaizdų po vandenį. Ir šiaip idėjų davėt neblogų visai. Gal kada pavyks įgyvendinti, tai ačiū Jums, kad žiūrėjot ir šį trumpą epizodą, nevaisingą, kaip ir dažniausiai. Ir iki kitų žvejybų, nei žvyno, nei uodegos. Iki.